ką, sveiki visi. Visi šaldą nemeluočiau. Esu žiauriai triggered, nes visiškai išvaišiau šitą. Gerai, palaukit, nekalbėsiu pilnu. Nekalbėsiu pilną burną, suvalgau. Kaip ir sakiau, esu visai užsitriggerinęs, nes išvaišiau šiandien visą dieną, nes planas buvo visą dieną dirbt. Visą dieną nebuvo užsakymų, todėl likau namuose. Sprendžiau, kad jeigu šiandien nepadirbsiu, reikia nufilmuoti video. Nufilmavau, pradėjau montuoti intro, intro gavosi 15 minučių, supratau, kad per daug ten tiesiog kalbų yra ir kad nelabai galiu aš patrumpinti kažką, nes vis tiek tos 15 min plus minus ten susijungia. Tai nebent kirp per pusę, bet irgi nesąmonė, tai dabar tiesiog iš naujo pradedu video. Ir video prasideda nuo to, kad aš varau dabar dirbti. Dabar yra, jo, beveik 8, tai pavažinėsiu bent jau kokią, nežinau, 2 valandas gal. Planas yra džyme būti apie 11. Mečiau tokį polą į Instagramą. Nežinau, ar matosi, bet žodžiu, klausiu, kokį workoutą daryti per kitą video. Tai kojas ar nugarą lengvai. Tai dauguma yra už kojas, kas mane nustebino, nes galau, kad jau visiems jums atsibodusios tos kojos yra, nes aš jas pastoviai darau. Iš polo matos, kad čia neįlinis kojų workoutas. Dabar varau, padirbsiu. Ką tik širdies smūgio, aš negavau, atsidaro tipo lifto duris ir nėra dviračio ir aš man per širdį taip nuėjo, bet dabar supratau, kad tiesiog tipo, jo, viskas gerai, čia tipo, buvau paspaudęs pirmą, o čia nulinis yra paskutinis. Biškį pavargau, bet šiaip tipo visai nice, kad, nu, buvo lekardio darai, bet ir tuo pačiu, tipo kaip ir darbas. Tokie mano naktipiečiai. 5 kiaušai tiesiog visiškai rodi, nežinau, padruskinau dar biškį. Ir angliavandenių tiesiog va, batonas ant vieno humuso užsitipau. Šiaip tai sakau, labai plain maistą valgau, nes dažniausiai skubau, kaip ir šią akimirką. Tai tiesiog noriu greičiau susirinkti biškį kalorijų ir baltymų ir varyti. Jaučiuos pavargęs ir rebaluotas, bet prie workouto tai negersiu. Aivar, tai čia paėmiau va, į tokią SS visai dažutę. Šampūno, šabumo, nes aš tiesiog kojas lengvai padarysiu ir viskas. Ir šiandien bandysiu biškį kitaip, turbūt nekalbėsiu tarp setų arba, nežinau, gal vieną max kartą kokį. Ir tiesiog pasibandyti kitaip kažką ir tada žiūrėsim ar jum, ar man pačiam iš vis, ar bus geriau ar negeriau. Tiesiog kažką paįvairinti, pasižiūrėti. Tauta nusprendė, kad šiandien kojas, vautsai Instagrame. Kiek ten, PM5, tai nugaros workoutą lengvą atidėsim kitam kartui. Kitas kartas, manau, bus neužilgo, nes dabar jau vis tiek prasidėjo vasara, mokykla jau į pabaigą, tai dabar tikrai daugiau bus kontento. Čia ant kojas taip lengvai ir nesunkiai eilinį kartą ir turbūt kitą savaitę arba dar šią savaitę gal išmėsiu kokį, kaip nežinau, talking video ar kažką tokio, nu tokį, kur tiesiog pasistatysiu kamerą, biškį papasakot, pakalbėti apie dalykus. Ir tiesiog apie planus, apie norus, apie tai, kas dabar vyksta, ką ateityje planuoju ir taip toliau. Tai va, o dabar nieko nelaukiam ir šokam į workoutą. Nežinau, ar žinot ten tą Jungle King'ą visą, bet taip pat ten Brikstys, žodžiu, tas organizatorius. Žodžiu, tas organizatorius Jungle King'o, tipo, kaip supratau, jis ten dar turėjo kažkokį Jungle King Klaipėdą, Instagramą ir ten visą tą renginį. Ir, tipo, dabar jie kažkaip jį pardavė, tipo, tą Instagramą patį, ne renginį, aišku. Ir, tipo, perpirko kažkokie kiti bičiai ir pervadino Jungle King Klaipėdą į, kaip ten, Real Kings, ane? Real Kings, jo. Žodžiu, ir tipo, Aivarui ten kažkas parašė ar kažką, nu žodžiu, tipo, aš noriu, kad jis biškį papasakyti. Tai buvo, šiandien treneriukas parašė, mes treneriu, nu nečiatinam aš prieš, nu, kol jis man parašė. Aš, nu, Aivaras, kaip tu, ar kažką tokio. Aš, tipo, padarėjau skrinčiotą, nusinčiau draugelis, sako, jo, man irgi, tipo, parašė, prašau, ką tu rašė. Ne, tipo, yra kova,
mama pirštinėse už 1000 eurų, sako, treneris mums padarys programą ir mes atsidalyvausim čia apie Real Kings. Tai va, to ten, užrėjau aš ten tą Real Kings, ten grinai kaimiečiai susirinkė visokie, ten atrodo, grinai tiesiog paėmė šiokio radvyliškių, dar kažkur tokius, visiškai niekas. Matai, jie kovotojai jie iš vis tie? Ne, visiškai niekas tiesiog. Ta prasme, tiesiog tas pats, kada aš eičiau, ne? Jo, tiesiog, kaip ir Jungle King'e panašiai, kaip irgi tiesiog nieko paima. Ir ten irgi taip būna, žinai, kaip būna kovotojas ir ten, ten ūgis, svoris ir dar kažkas. Ir maždaug, kaip ten, fighting style, street fight, nu tai taip, nu bleba, nes tai jau. O tai, bet tai buvo ir iš 1000 eurų pasiūlė. Jo. Nu, tiesiog, o su užsidalyvavimu ar už laimėjimu? Aš nežinau, čia irgi neaišku. Tiesiog pasakė treneriai, kad 1000 eurų, tipo, jeigu dalyvauja šitoje. Nu, žodžiu, tai va, tai tiesiog šitą norėjau, kad papasakotų visai šiaip funny. Ką aš žinau, kažkoks. Kas man sakė, kad jis dalyvauti, jeigu būtų aš. Jo, jeigu aš būčiau Aivaras, aš dalyvaučiau, bet jeigu mane pakviestų, tai aš tikrai nevairyčiau. Nes, nu, tipo, gerai, hebra, aš suprantu, kad tipo, ten Marozų renginys ir tipo, kad nu biški leim tokiam yra pasirodyt, bet iš kitos pusės nu divo 1000 eurų. Tik ką jis ta prasme prarastų, jis nuvarytų tiesiog sudalyvautų, gautų 1000 eurų. Gerai ten, gal kažkas ten biški pastumtų maksų kokią savaitę, kad čia tipo Marozas, tipo Marozų renginį dalyvauji. Nu gerai, bet tipo po mėnesį jau visiems nesvarbu būtų, visi būtų pamiršę ir jis tiesiog turėtų 1000 eurų. Tai čia mano tokia išvalga. Nu bet iš kitos pusės gal nereiktų už pinigus parsiduoti, tipo ir nu, nes ten tikrai Marozų kažkoks renginys ir aš nežinau, kas ten organizatoriai, bet įsivaizduoju plus minus. Tai gal ir jo. Šiaip tai, nu, ta prasme, kad nedalyvaus, tai aš taip net nežinau, kaip pats pasakyti. Tipo, iš piniginės pusės, tai, tipo, jeigu dalyvautų, suprasčiau, bet kadangi nedalyvauja, dar labiau suprantu. Tai va, tai aš pats tai tikrai tokiam nedalyvaučiau niekada gyvenime, nežinau. Maks kokiam KOK ten, jeigu suorganizuotų kokią ten kovą. Jo, to, ne, nu tai nesakau, kad man organizuos, bet ta prasme turiu minį, kad aš neįčiau ne dėl to, kad bijau kovot, o dėl to, kad man gėda būtų ten rodytis, tipo tokiam, kad man, nu, man gėda būtų, kad mane asocijuotų su kažkokiu Marozų renginiu tiesiog. Nu, nes, nu tikrai Marozynas, nu čia neperdedu niekiek, ta prasme ten kas susirenka ir pas... Tai va, žodžiu, bet visai jokinga, kad taip, tipo, iš šono stebi ir tada bam draugeliui, tipo, va, pasiūlo 1000 eurų, kad jis ten nuvarytų, tiesiog sudaužytų kažkokius kaimiečius. Nu, žodžiu, gerai, dar pabaigiam apšilimą ir eisim markiautą pradėti. O, šis bičas atrodo kaip Gold's Gym, jie, buah, ir ten dar ktuna. Užsimečiau diržą, nors ir su Smith Machine ir maži svorį, bet biškis nugarą ten pas mane dabar rengeną pasidariau, 4 rengenus dariausi, tai biški per daug spindulių gavau iš tikrųjų. Jau radėjo bet dabar, ką aš norėjau sakyti, ai, ir taip apie rengeną, kas gerai yra, kad nieko nesimato dėl pečių ir kaklo zonui, tai reiškia, kad bus tiesiog kažkas kaip trauma ar kažkas tokio, ką galima su mankštom nesunkiai, manau, sutvarkyti. O dėl nugaros biški liūdniau ten yra su trečiu slankstelių ir disku problemų. Čia būtų galima dabar įkelti video, kur tu failed PR'ą. Ne, tas video bus paviešintas, nežinau. Kai po mano mirties nebent. Bet, nu, bet žodžiu, tai dėl to aš iš vis nelabai kažką krūvą noriu duoti nugarai. Ir dėl to squatus paprastus iš vis skipinu. Nu, žodžiu, ir dėl to workoutai tokie irgi dabar tokie ant klaustuko, tokie ne iki galo, nes dar vis tiek turiu keletą vizitų pas gydytojus, kol iki galo pasakys, kas ir kaip ir kodėl, ir tada bus aišku. O dabar jau, kaip sakiau, šiandien pajungiu montažą pilno viso workouto, manau, kad taip ir padarysiu, kad kiekvieną visiškai repsą sudėsiu. Ir gale video turbūt, nežinau, ar kažką, turbūt ties noriu pasibaigs video. Tai žodžiu, pažiūrėsim po to, ar taip geriau, ne geriau. Žodžiu, sakau, jungiu pilno workouto montažą.
time to wake up. What is reality? Obviously, no one can say, because it isn't words. It isn't material, that's just an idea. Reality is... be explained in words. I'm not trying to put you down. It's an expression of you as you are. One must live. We need to survive, to go on. We must go on.